Taip, su dantim. O man. O čia medaliai? Auksiniai ar šokoladas? Čia reikia ieškoti. Parai čia šokoladas turbūt. O kaip čia atsidaryti jūs? Jo. Vieną tik tai galima, jo paimti. Daug aš ir manat. Oho. Čia specialiai, jo? Kaip surprizas, jo? Taip. Kuo ilgiau lauki, to įdomiau. Įdomiau, jo. O, man, mantas. Aha, manta, kalnėti. Gerai, aš matai, kiek jau turiu. Aha. Jau greitų kolekciją. Ką žiptuvėlį turit, ar ne? Padėksim. O, o. O, auksinis. Ne, bronzinis. A, bronzinis. A, tai kaip tik ir. O, tai kaip. O, yra auksinis dar? A, prizė? O, prizė. Op, op. Kas? Kur? Op, op. Iki. Tai čia prizės. A, čia iki. Čia prizą laimėjai. O kokį prizą? Kepuraitę. Trys atsispaudimai. Prizės trys atsispaudimai.